Pristatome specializuotus baldus jūsų siuvimo kampeliui. Šie baldai užima nedaug vietos ir per kelias sekundes pasiverčia patogia siuvimo darbo vieta. Stalo viduje įrengta speciali lentyna su oriniu kėlikliu, kurio pagalba jūs lengvai pakelsite lentyną su siuvimo mašina jums reikiamu aukščiu ir paslėpsite, kai ją nesinaudosite. Už papildomą mokestį galite užsisakyti įdėtinį staliuką. Jis gali būti išpjautas pagal jūsų siuvimo mašinos išmatavimus arba vientisas, norint paslėpti darbo zoną. Stalo viduje patogiai telpa ne tik siuvimo mašina, bet ir overlockas, o stalas išsiskleidžia ir tampa patogiu siuvimo kampeliu. Specialūs ratukai su stabdžiais padės lengvai perstumti stalą į jums reikiamą vietą. Įrengti ištraukiami stalčiai bei stalčiukai ant stalo sienelės leidžia patogiai susidėti įvairius siuvimo priedus. Buitinę siuvimo mašiną galima pastatyti ant bet kokio stalo, bet tai užima daug vietos ir nėra labai patogu. Susikurkite jaukę ir patogią siuvimo vietą, kad viskas būtų po ranka, o pats siuvimas taptų dar malonesnis. Galima įvairi stalų konstrukcija. Papildomi ištraukiami stalčiai patogiam siuvimo priedų saugojimui. Speciali vieta siūlų rytėms su specialiais laikymo stripeliais. Papildomos lentynos ir vieta sukirpimui. Galimos įvairios apdailos spalvos.